Rusija paskelbė, kad nuo pirmadienio ribos pieno produktų importą. Ar jums tokia informacija yra žinoma ir, na, ką ketinate daryti? Aš turiu šiek tiek kitokią informaciją. Kol kas Rusija jokių oficialių dokumentų nėra atsiuntusi dėl pieno eksporto iš Lietuvos į Rusiją. Taip staiga ir negalėtų įvykti, nes yra tam tikros procedūros. Rusija turėtų tada atsiųsti oficialų dokumentą, kuriame turėtų būti nurodyta, nuo kada, reiškia, eksportas yra stabdomas iš Lietuvos į Rusiją. Čia, aš manau, vėl vadovaujasi vieno atstovo, kuris pastoviai rašo Tanišenką Rusijai savo straipsniuose ir leidžia savo komentuoti. Bet kol kas mes palaikom ryšių su tam tikrom institucijom, kurios tikrai gali priimti sprendimus ir sutarė vis dėlto tokios straipsnius visiškai nereaguoti. Premjerė, norėjau pasiteirauti, naujoji Seimo pirmininkė Gražinėlė sako, kad nepalaikys apkaltos Venckienei. Kokia bus socialdemokratų partijos pozicija šitą klausimą? Aš jau tą esu pasakęs viešai ir galiu pasakyti, teko kalbėtis ir su frakcijos nariais, ir partijos vadovybė yra aptarta, kad žmonės, tie, kurie šiuo metu nedirba Seime, jokių būdų negali būti Seimo nariais. Ir o tuo labiau jinai dar išvažiavusi iš Lietuvos ir neaišku, kur pasislėpusi. Kiekvienas žmogus atleidžia iš darbo, jeigu kitas iki vieną dieną praleidė darbę. Tikrai mes turim tvirtą nuomonę ir jos laikysime. O apie tarybą dabar šiandien, ką tokio reikšmingesnio nusprendė? Nu, pirmiausia, buvo pateikta ataskaita, ką vyriausybė yra nuveikusi. Tai ir ką ruošiasi daryti artimiausiu metu. Tai buvo daug kalbama apie energetikos sektorių, apie renovaciją, apie šilumos ūkį pertvarką, tai kad Lietuvos energija jau yra praktiškai, jos reforma užbaigta. Visa, aš turiu kalbą apie struktūrinę valdymo reformą, taip pat kalbėjom apie žemės ūkių sektorių, gyvulininkystės programų plėtrą, nes stipriai dirbam su Brazilija, tikimės, kad gal rinka atsidarys žuviai ir po to kitiems maisto produktams Jungtinėse Amerikos valstijose. Aišku, kalbėjom apie švietimo sistemą, galiu pasakyti, kad pirmadienį kviečiu pasitarimą dėl ligoninių papildomo finansavimo ir pats išnagrinėjau privalomų sveikatos draudimo fondo biudžetą ir buvau nustebęs, kad yra viršplaninės pajamos, kurios paliekamos einamaisiais metais ir nori perkelti kitus metus. Nes perkelimas į kitus metus tai reikštų kitų metų fiskalinio deficito didinimą. Tai mes pirmadienį priimsim sprendimą, kad 100 milijonų su trupučiu būtų skiriama dar šiais metais ir paspręsim ligoninių problemas. Matot, politikai mėgsta, kad jie irgi galėtų dalyvauti tam tikroje diskusijoje. Tai yra suteikta galimybė, tegul patys irgi vertina, kokia yra šiuo metu mokestinė sistema. Ir po to pateikė pasiūlymus finansų ministrui. Ir faktiškai mes vėl svarstysim tos jų visus pasiūlymus. Bet radikalių permainų negali būti tol, kol mes nematysim didžiulių pokyčių pajamų ūkime. Ir taip pat neįsim tuo keliu, kad pažiūrėsime finansinės drausmės sistemą. Premjerė, pirmadienį politinė taryba renkasi, kokius klausimus ketinate? Aš manau, kad pasikeitė, kaip žinot, Seimo pirmininkė kita ir aptarsim pagrindinius svarstymus įstatymus Seime. Premjerė, dar jums klausimas, kokios atsinio teismo teismus užkūrė ieškinį dėl atlyginimo procentų? Tai reiškia, kad mes ateinančiais metais nesam numatę šitų sumų išmokėti ir mes jau vyriausybė patvirtinam įstatymo projektą, kuris bus teikiamas Seimui, kuriame bus parašyta, kad visos tokios priteistos sumos bus mokamos pasibaigus einamiesiems metams ir kada bus asignavimai patvirtinti sumą. Kaip pavyzdys, jeigu šiais, pavyzdžiui, 14 metais tai kreipsis teismus ir bus priteistos sumos, tai tos sumos galės būti išmokamos tik 15 metais, atskirai numatant biudžeto įstatymą, kuriam turės proporcijas.